Ir turbūt ką, judame į pačią įdomiausią dalį, tai į mūsų, reiškia, su mūsų svečiais. Taip, Tadas irgi matau jau su mumis, tik tai dar garsą, Tadai. Taip, turėtumėt girdėti, labas vakaras. Tai sveiki, Tadas Sargautis yra Jukurai direktorius ir Mindaugas Šalučka yra JKG grupės finansų direktorius. Tai sveiki. Sveiki, sveiki. Labas. Tai tikrai džiaugiuosi, kad sutiko tiek Tadas, tiek Mindaugas pasidalinti 8 metų savo patirtim su kliku. Ir tiesiog pirmas gal klausimas Tadui, ne, tai kiek bendrai patenkinti su klik, va, koks bendras jausmas? Aš gal pradėsiu Vytautai nuo kito, tu paminėjai, kad 8 metus, tai labai greitai laikas bėga iš tiesų, nes atrodo, kad nu, pakankamai nesenai tą sprendimą turim. O kas liečia, reiškia, apie patį kliką, tai aš irgi bandžiau pasižiūrėti, tai kaip aš įvertinčiau, tai vienu žodžiu turbūt sakytume, kad labai labai. O jeigu plačiau, tai su Mindaugu kažkada turėjom diskusiją ir Mindaugas tikrai neleis sumeluoti, tai didžioji dalis turbūt organizacijos šiandien neįsivaizduoja darbą be šitos programos. Ir jeigu taip jau nutinka, kad kartais ten mūsų liktai apskaitos programa neapsikeičia duomenimis su kliku, tai turbūt pirmas skambutis, kurį gauna Mindaugas ryte iš kokio nors darbuotojai, yra būtent dėl šios problemos. Tai tiesiog tai tapo mūsų rutina ir kiekvieną rytą pradedam nuo esminių duomenų analizės. Ir turbūt skyriai savo duomenų analizės, vadovai savo, bet tai jau šis įrankis turbūt kasdienį veikloje yra vienas iš pagrindinių mūsų. Kurį naudojam. Nu, liuk, smagu girdėti, kad tai nėra žaisliukas, tai nėra, sakykime, kažkoks tai vieno vadovo, ne, dashboardas, tai yra įmonės DNR jau įsiūta, ne? Mindaugai, pačiam teko būti duomenų ar analitikų, ar kaip be pavadinsi, ne, ir kepti Excelio lenteles iki kliko, ne? Kokia pačio asmeninė patirtis, vat, perinant iš Excel pradžiai į ClickView? Taip, tai tikrai nors 8 metai prabėgo, bet puikiai atsimenu, teisingai Vytai prisimeni, kad dirbau, darbavausi analitiku ir pas mus bent jau įmonėje galioja toks modelis, kad, sakykime, centralizuotai daugiau mažiau ataskaitas ruošdavo aš, tam, kad taupyti kitų vadovų laiką. Ir tikrai puikiai atsimenu, koks evoliucinis ir net vadinčiau revoliucinis pokytis įvyko įdiegus ClickView. Aišku, prieš tai tikrai analizuodami duomenis daug greičiau dėl minėtų jau laiko sąnaudų, tai kartą per mėnesį, ketvirtį ten, sakykime, jeigu mes jau paskui įsibėgėjus, sakykime, tam verslo dinamikai greičiai, tai darydom apsitarimus pirmaniais, bet ir tada tik po pietų, būtinai po pietų, po nes pirmoje dienos pusėje kepdavom ataskaitą seksim. Tai iš tikrųjų, aš pats savo laiką tikrai nesumeluosiu, 90% sugaišdavau ataskaitų ruošimui, galų gale vizualizacijai kažkiai, ir jau nekalbu apie dinaminius rodiklius, apie statinius, turbūt ir pačius pagrindinius. Karpydavau, sakykime, finansų vadovom, komercijos vadovom, padalinių vadovom, nes ne visiems viskas aktualu ir galbūt galima matyti, tai iš tikrųjų, jeigu, sakykime, aptarimo metu vėl kažkam vadovui kildavo idėja peržvelgti tas pačius duomenis kitų kampų, sakai, ok, sekančiam klipus, bet tai vėlgi informacija labai greitai sensta ir jinai tampa neaktuali, tai dar vienas svarbus dalykas, iš tikrųjų, tai reiktų nepamiršti žmogiškojo faktoriaus, kas juos beruoštų, tai ar aš ruošdavau, ar sakykime, vadovai ruošdavosi, tai tiek žmogiškasis faktorius egzistuodavo ir pasitaikydavo tų klaidų. Tai realiai įsidiegus kliką, laiko sąnaudos apsivertė aukštyn kojom, 95% gali skirti įžvalgoms, 5% tiesiog susigeneruoti ataskaitas, lenteles, vizualus, ClickView'e tuo metu. Išnyko, sakykime, žmogiškojo faktoriaus įtaka dėl klaidų.
Ir ta pasine, to pačiu galinam pačius vadovus, nepriklausomai nuo kažkokio analitiko ar kito asistento, savo idėjomis generuoti ataskaitas, tai, kaip jam atrodo, atrasti naujas galimybės. Dėkui. Tai Tadai, klausimas, pačiam galbūt ClickView buvai, buvot ClickView įsidėgę, visko patenkinti, ne, ir prieš porą metų čia kada nuo ClickView perėjot prie ClickSense, ne? Nes dalis mūsų klientų tikrai yra ir dabar dar darbuojasi su ClickView ir viskas ten yra gerai. Klausimas, kas lėmė, kokie pokyčiai vat, iš nuo ClickView prie ClickSense? Tai pagrindinė turbūt priežastis tai buvo, kad mes gavome šansą pabandyti ClickSense. Tai mūsų biudžetas buvo užkurtas, finansai visi buvo užkurti ant ClickSense. Ir dalis vartotojų, tam tikra grupė, kuri gali prieiti prie labai jautrių, domenų, aukščiausio lygio vadovai pamatė, kad ženkliai turbūt patogesnė yra pati sąsaja, aš sakyčiau, ta vartotoja. Ir pats domenų gal pateikimas, jis ClickView mes turėdam daugiau skaičių, daugiau reiškia teksto, čia mes turim galimybę turėti daugiau vaizdo, daugiau grafikų. O turbūt niekam nėra paslaptis, kad žmonės visgi vaizdą daug greičiau apdoroja negu tekstą ar skaičius. Ir daliai žmonių skaičiai mūsų organizacijai, turbūt kaip ir bet kurioje kito organizacijai, irgi dar ne iki galo yra taip jau stipriai suprantami. Tai vaizdinė informacija visiems aišku. Tai vienas turbūt dalykas. O kitas dalykas, pastebėjom, kad programa greičiau veikia, yra labiau intuityvi, ką aš turiu meni, kad tu gali atlikti tai, ko tu tikiesi iš modernios programos, kaip, nežinau, iš naujo automobilio. Tu su pelite spaudi kažkur, kažką pažymi, jį fiksuoja, tai ir supranta, kad tau tai įdomu ir lenda gilį. Tai va tokie dalykai. O dar viena, nežinau, tai tik mūsų problema buvo, bet Mindaugas tą žino, mes ClickView programą vis tobulėjant technologijom naudodam labai ribotame lange. Pavyzdžiui, pas mus turbūt dauguma įmonės darbuotojai naudoja Google Chrome, tai veikdavo kokiam dviejuose trečdaliuose ekrano. Nežinau, Mindaugą teisingai išsireiškia. Teisingai, taip. Tai mes, taip sakykime, mus jau veikdavo kažkaip galvodama, kodėl mes negalim turėti, reiškia, per pilną ekraną. Ir su ClickSense tos problemos įsisprendė. Ir netgi mes dabar, pavyzdžiui, ClickView duomenys, tai reikėtų, dabar, kaip mes iš dabartinės perspektyvos žiūrim, reikėdavo dar apdoroti, pagražinti, kad kažkam pristatymė, jeigu į prezentaciją dedi, kad būtų suvokiama būtent tai auditorijai, kurią tu pristatai, tai šiai dienai su ClickSense tu iš anksto gali pasiruošti taip tą informaciją, kaip tu nori, ir tu tiesiog rodai online'oje, čia dabar visiems yra aišku. Tai tiesiog turbūt dar vienas toks esminis dalykas, tai moderni sąsaja tikrai patogu. Ir turbūt dar didesnį dalį kolektyvo dabar tie duomenys yra suprantami arba su jais galima dirbti, vartoti, kaip čia vartoti, galima taip sakyti. Tai Mindaugai, su klausimas pačiam, tai kaip komanda priėmė ClickSense, girdėjau, ten iššūkių turėjote, ne, papasako, kaip visas vyko dėgymas ir pakeitimas iš ClickView į ClickSense. Tai natūralu turbūt va ir klausytojai patvirtins, taip kaip sakykime, jeigu matom tą, taip kaip pats demonstravai ar Orlandas, šitą aplikaciją tikrai komanda po pirminio pristatymo labai, jinai yra šiaip novatoriška ir tikrai priima tuos pokyčius ir priėmė tikrai teigiamai ir gan entuziastingai ir, sakykime, išvelgė privalumų prieš ClickView. Tačiau realybėj startavus, kaip ir pats minėjai, ClickView yra tikrai puiki programa. Tikrai puiki programa ir, sakau, susidūrėm su tokia ne tiek, kad netikėta, bet neįtikima įpročių problema. Iš tikrųjų, nes mes buvom pasilikę pereinamą laikotarpį, sakom, 3 mėnesius, kol čia įgūsit prie ClickSense, naudokit, kad niekas nestriktų, viską matytumėt. Ir tada tiesiog tikrai gavus tą žymį pranašesnį produktą, vėlgi, sakykime, tai mygtukas šiek tiek ne ten, tai kažkokia svirtelė plonesnė. Ir iš tikrųjų, paklausi, naudoji, pasižiūri, pagal, sakykime, administracinį įrankį, kiek tu ten naudoji, tikrai jokas ima.
Iš tikrųjų, tai mažai naudojant tikrai nėra, nėra to įgūdimo ir, ir, ir buvo ta problema. Tai tiesiog teko, teko ją išjungti. Na, baigėsi perinamas laikotarpis, bet vis dar sulaukdavo iš tikrųjų klausimų. Tai kodėl mes ją keitėm? Kodėl mes ją keitėm, kodėl negalėjom būti prie klikvių? Tai galų galia aš jį tikrai tokią versiją pateikiau suderinę su kliko atstovais at mūsų. Kad iš tikrųjų klikas nutraukia palaikymą, klikvių ir viskas. Daugiau klausimų nebeliko, nebegirdėjau. Tai va tokia patirtis, tokia, sakykime, vis dėlto neveltui sakoma, kad įpratimas blogiau užprigimti. Tai. Bet turbūt, Mindaug, jeigu dabar keistume irgi tą patį klausimą gautume, tai kodėl mes dabar keistume? Tai čia sakau, normalus procesas, įprotis yra galingas dalykas. Tai jeigu dabar jau perinant prie ClickSense naudojimo, ne, tai vat kaip pradžiai kalbėjo mane, kad plačiai naudojama kompanijoje, gal tiesiog ten tokiais ar departamentais, ar pareigybėm, ar pavadinimais, kiek plačiai vat tas, kas naudoja, 5 vadovai ir kažkiek daugiau? Na, turbūt kokia 20% organizacijos, sakykime taip, tai visi vadovai iki vieno, nepriklausomai kokio padalinys būtų tiekimo serviso personalo ar logistikos, aišku, galbūt jų duomenų naudojimas yra nu, šiek tiek kitoks arba kitos duomenys jie analizuoja, ir tada pardavimo didžioji dalis, bet mes turbūt kalbam vis tiek apie tuos atsakingus asmenys, tai padalinio vadovai, ir segmentų vadovai. Tai mes didžiuose miestuose turim suskaidę tas vidinės struktūras iki segmento vadovų, tai jie irgi tuos duomenys naudoja. Ta įrankį naudoja duomenų analizai. Bet realiai netgi didmenos vadybininkai, ne, jau ten arba didmenos, kas dirba tiesiogiai su klientais, pirko, nepirko, čia jau yra gilus, kaip sakant, naudojamas kiekvieną dieną. Čia jau turbūt pats vadybininkas turbūt tų duomenų gauti, nu, pats programos tos licencijos neturi, bet jis tos duomenys gauna būtent iš segmento vadovų. Tai, taip, mes tas analizės darom ir per klientus, ir per produktus, ir taip toliau. Tai galima taip apibendrinti, ne, kad realiai tas naudojimas yra, nu, jūsų vadovybėje, ne, arba bendrai visi sprendimai priimami tik tai naudojantis kliko, sakykime, pagalbą, nes yra pagrindinis įrankis, jau šalia Excel'ų turbūt nebelikia. Ne, Excel'ų tai nebelikia, ten kaip Mindaugas pasakojo, tai taip praeitis, kodėl dabar su šypsena mes turbūt prisimenam. Ne, Excel'ų nebelikia, tai greičiai visai kiti duomenys galima pasiekti tiesiog kelių mygtukų paspaudimų, nėra prasmės. Mes čia ir dabar galim pasiekti tai, ko norim, tai čia yra labai, labai svarbu mums, bent jau mūsų verslui tai labai svarbu. Mes pakankamai anksti galime identifikuoti, kas veikia, kas neveikia, ryšius teisingus pagauti, kitas dalykas, kartas nuo karto pilotuojam kažkokius tai sprendimus, dėl kurių nesam tikri, tai pasirenkam vieną ar kitą, tarkim, eksperimentinį padalinį, pabandom ir labai greitai matom. Mums nereikia laukti, kol kažkas tos duomenys agreguos, paruoš, sukramtys. Mes čia dabar, sakau, pamatom, ar tas sprendimas pasteisino, jeigu pasteisino, valio, į kitus padalinius perkeliam, jį nepasteisino, ieškom kitų idėjų. Tai. Mindaugai, kaip apibendrintum duomenų raštingumą, nes vis tiek šita tema, vat, ką mes darom ClickTalk, tai yra daugiau skirta nu, vat, bendruomenės, kaip auga duomenų raštingumas, kaip jau tai vat, keitėsi per 8 metus visų darbuotojų vat, tas lygis iš nuo Excel'io iki dabar, galėtum kažkiek apibendrinti? Laisvai, iš tikrųjų galėčiau pasakyti, kad keitėsi iš esmės. Šiek tiek, aišku, šaržuojant, galiu pasakyti, kad prieš 10, prieš 8 metus, tai bent jau vieną rodiklį tai visi žinojo ir vienodai suprato, tai apyvarta, pavyzdžiui. Bet dėl kitų tikrai buvo sakykime, tokių nesusišnekėjimų. Ką turiu menį? Iš tikrųjų, naudojant ar Excel'į ir šiaip ruošiant, sakykime, aptarimos analizės gan retai, kartą per mėnesį, kartą per ketvirtį. Tas, kai yra duomenų analizės, tas reguliarumas pakankamai retas, tai tas, kas susiduria tikrai retai, natūralu, kad taip prisimiršta tie rodikliai, išvestiniai rodikliai. Tai buvo ir pas mus iš tikrųjų, tie, kurie rečiau tą naudodavo,
prisimirždavo, nebūdavo to tikro žinojimo, tvirto žinojimo, sakykime taip. O, sakykime, nežinant jų tvirtai, nežinant jų priežastingumo, kaip jie tarpusavį sąveikoja, tai tiesiog neįmanoma nukreipti savo veiksmų ir fokuso pasiekti geresnių rezultatų. Tai, sakykime, dabar, kai jie gali patys patogiu laiku susigeneruoti ataskaitas, iš tikrųjų pas mus jau seniau mėnesio duomenys būdavo normalu, dabar iš tikrųjų, jeigu paskutinės dienos neturim, tai čia jau yra problema ir jau yra nesąmonė ir pasenę duomenys, čia nieko tu man nebesakyk, mes per vakar 100 000 pardėm, tai na, tiesiog tada tie rodikliai ir dar kas yra svarbu, ClickView ar ClickSense, iš tikrųjų tam tikra struktūra. Tam tikra ataskaitų struktūra, kai mato visi vienodai, visi naudoja tas pačias sąvokas, tai auga į kraują ir tiesiog visi labai lengvai susišneka. Tai vienas dalykas iš tikrųjų, sakykime, kad jie ir žino ir tiesiog netgi jau tam tikras azartas sekti tuos rodiklius ir diskutuoti su kolegomis apie juos, tai iš tikrųjų mūsų tasai duomenų raštingumas, būtent finansinių rodiklių, tai yra pasikeitęs iš esmės. Tadai, kaip pats apibendrintum tą naudą vat, su kliku, ne? Jeigu taip rezumot reikėtų, kokia didžiausia nauda įmonė jūsų? Aš manau, kad didžiausia nauda, kad tam tikri reiškia verslo vienetai tapo nepriklausomi nuo duomenų analitikų. Ir realiai, turbūt, mes turėjom situaciją, kai duomenis buvo butelio kakliukas. Tai, ką minėjo Mindaugas, tai buvo tikrai laikas, kai jis vienintelis ruošė tas ataskaitas. Galbūt ir dėl to, kad jis vienintelis galėjo jas ruošti, nes iš kitos pusės tai būdavo, kai 10 žmonių skirtingai supranta duomenis, tai po to labai sunku suprasti, ar jie yra, reiškia, tikslus, kaip jis skaičiavo ir taip toliau, tai tai turbūt didžiausia nauda yra ta, kad visgi mes dabar gaunam tikslius duomenis ir nesam priklausomi nuo nieko. Nuo įrankio, kad jis veiktų, bet rizika, kad jis neveiks, mūsų patirtis sako labai mažai. Tai vienas dalykas, tada kitas dalykas svarbus, tų duomenų nereikia audituoti. Jeigu jie yra, reiškia, ištraukti pagal tam tikrą logiką, mums nereikia jų audituoti. Dar, ką Mindaugas minėjo, tai bent jau mūsų versle labai svarbu suprasti pokytį čia ir dabar. Na, nereikia mums valandos tikslumų, bet dienos tikslumas yra tai, kas mums yra ok. Ir kitas dalykas, turbūt, tai galime greitai ir nesudėtingai identifikuoti vietas, kurioms reikia sprendimų. Ir kaip aš jau kartojau, man atrodo, tas duomenų vartojimas tapo paprastas. Tiesiog juos labai nesudėtinga arba netaip sudėtinga tapo vartoti, kaip turint duomenis Excel'e, nes norint kažką tenai pakeisti, tai iš esmės reikia tikrai nemažų įgūdžių ir kartais netgi vėlgi reikia dar kažkokių tai duomenų įterpti, kad kažką gauti. Tai va tas turbūt čia yra tos didžiausias naudos. Tai greiti sprendimai remiantis duomenimą, ne? Tokia... Be abejo, taip. Koks apibendrinimas, ne? Tiesiog problemos identifikavimas arba net ne tik problemos. Mes labai kalbam apie problematiką, bet lygiai taip pat svarbu identifikuoti ir sėkmę. Tai mes labai greitai pamatom, kur vieni ir kiti sprendimai mūsų atnešė rezultatą, galbūt, kurio mes nelaukėm. Ir mes tada sakom, wow, kaip faina, davai, reiškia, kopijuojam ir dėgiam kitur. Tai... Super. Mindaugai, ką patartumėt vat, kitiems, nes tikrai dar ne visi išdėgia kliką, sakykime, ne visiems verslo uždaviniam. Kliką naudoja, pavyzdžiui, pardavimų padalinį naudoja, o ten HR'as, sandėlio valdymas, ten finansai dar nenaudoja, arba naudoja Excel'į, sakykime. Tai vat, koks būtų patarimas, kokios rekomendacijos pačiam būtų visai kliko bendruomeniai? Tai mano patarimas labai paprastas. Nedelsiant, keiskite klik produktą. Tai peržiūrėkit artimiausią laikotarpį investicijų planą ir prioritetų sąrašą atsiraskit vietą šitam produktui. Ir tiesiog paprasčiausiai iš finansinės pusės, kadangi dabar esu šitoje srityje, tai labai, labai, sakykime, lengva suskaičiuoti ir galiu garantuoti, kad
Na, sunkiai iš tikrųjų, galim čia diskusiją atskirą veltis, bet sunkiai surasit kryptį, kur investicija būtų tokia greitai atsiperkanti ir to pačiu rizika jos maža. Nes paprastai skaičiuokim, tiesiog netgi, staupysit daugybę brangių žmonių, brangių, turiuomenį darbo užmokesčio prasme, laiko, jie išlaisins jų, nežinau, intelekto potencialą išvalgoms daryti, tai viena, ta prasme. Antra dalyka, jeigu naudosit čia ir dabar greitus, naujausius duomenis, greičiausiai pataikysit ir su sprendimais, su teisingais sprendimais. Tai vėlgi bus netiesioginė nauda, bet jinai tikrai atsipirks su kaupu ateityje. Ir vienu dviem mygtuko paspaudimais tikrai gaus duomenis. Kas dar iš tikrųjų dar norėčiau labai akcentuoti, tai su Exceliu, norint kažką analizuoti, tai reikia iš tikrųjų žangstą užsiduoti savo klausimą, ką sprendžiu ir ką noriu surasti. Nes, kaip ir minėjo Tadas, reikia pasiruošti duomenis tam tikrą struktūrą, susidėti tuos duomenis, kuriuos vėliau versiu į ataskaitas, į grafikus. Tai kliko atveju to nereikia, kliksensų atveju to nereikia daryti. Tai seki tiesiog ataskaitomis grafikais vizualais ir tau klausimai kyla natūraliai. Tai pamatai labai daug galimybių ir stiprybių ir silpnybių. Ir tikrai nereikia, tai yra, kaip pasakyti, kelias vėliau pats jau pasirodo. Tai nereikia iš anksto, tiesiog galbūt tą, ką norėjai išanalizuoti, pasirodys visai neaktualos, grįžti tam daug laiko. Čia to tikrai nereikia. Tai tikrai mes tą tikrai jaučiam ir tikrai nebūtume nuėję turbūt per tuos 8 metus tokio kelio, kokį nuėjom be šitų produktų. Super, ačiū Mindaugai. Padai, klausimas galbūt toks irgi apibendrinantis. Ką patartum klientams, kurie dar šiuo metu naudoja ClickView ir abejoja, sakykime, dėl ClickSense, žinai, čia imti, neimti, daryti, nedaryti, koks pačio būtų matymas? Aš gal per savo patirtį, mus Mindaugas privertė išmėgintą sistemą, tai aš tiem klientam irgi patarčiau, tiesiog išmėginkit, užsikurkit vieną ar kitą įmonės kažkokį tai svarbų resursą, kurią vietą norite analizuoti, ar tai būtų pardavimai, ar HR'as, ar tiekimas, pamėginkit padirbti ir manau, kad labai aiškiai pamatysit, kad yra žingsnis į priekį domenų analizavimą. Ir ypatingai jų pateikime, nes tas yra dar labai svarbu, kad duomenis analizuoti ir klikvių pakankamai patogų, bet juos pateikti arba kartais tiesiog pamatyti, lengviau pamatyti kažką, kai jie pateikiami yra grafiškai arba vizualiai tiesiog. Sakau, bent jau man asmeniškai, kitiem kolegom žinau, kad vizuali informacija daug greičiau yra pastebima ir kartais tarp tų skaičių jie vargina ir tikrai pavargsti, o vizualas labai aiškiai identifikuoja. Tai tiesiog pamėginti, sakyčiau, vieną galbūt kažkokį procesą ar vieną dalį verslo tikrai galima užkurti ir išmėginti. O vėliau nuspręsim. Mes priėmėm tokį sprendimą ir nesigilim. Super, nu, ačiū labai, tai tikrai nu, smagi ta patirtis tokia, jaučiasi, kad jūs esat visiškai praktikai, esat tuo ne, patenkinti, kaip sakyti, ir kalbat ne iš popieriuko, bet iš širdies, kaip sakant, pasakojat. Tai mes Vytautai esam šito vietai papuolę, kaip tam anekdote, jeigu ryte atsikėlus neveikia klikvių, tai mes jaučiamės, kaip tie reiškia bėgantis iš kalėjimo su kopečiom neradę tvoros. Tai mums labai sudėtingai diena po to dėliojasi. Neramus visi nervuoti. Tai čia smagu. Tikrai. Vienos dienos nežinodami rezultato, dabar jaučiatės nejaukiai. Anksčiau mėnesio duomenis gaudavot kito mėnesio vidury ir kažkaip būdavo gerai. Čia tas pats, kas užrišti akis ir paprašyti paeiti 10 žingsnių. Neramu, tikrai. Super. Tai galėčiau tik paantrintadu ir kadangi, sakykime, taip jau
jau kuruose tą turim, aš atstovauju įmonių grupę, turime ir gamybos dalį ir nekilnojamo turto, tai iš tikrųjų planuojam dabar šiuo metu naudojam keletą produktų finansų, pardavimų, pirkimų, pirkėjų skolų aplikacijas, tai šitą prekyboje. Iš tikrųjų planuojam artimiausiu metu dėkti ir gamyboje, nes tikrai rodo gyvenimas, kad tai pasteisina ir norim kuo greičiau tą išplėsti pas save. Super, ačiū Jums labai už išvalgas tada. Tikiuosi, kad visiems buvo tikrai įdomi Jūsų patirtis, kad tikrai kalbate apie praktiką ir tai yra, turbūt klientam yra didžiausia vertė, nes jeigu Rolandas ar aš pasakoju, tai tikrai čia galvojam, kad čia galbūt reklama, bet jau kai realūs klientai pasakoja, tai vis tiek tai yra labiau tikėtina ir labiau įdomu klientam išgirsti. Tai tikrai dar kartą ačiū ir tikiuosi, kad ateityje mūsų ClickTalk tradicija išliks ir mes vis pasikviesime vieną kitą klientą ir gausime vis daugiau tos bendruomenės pasidalinimų, kurie ves tikrai prie tų išbandymų, sakykime, geresnių.